Po ilgų mėnesių sėdėjimo namuose, ko gero ne vienas iš mūsų ne tik pasilgome gryno oro ir saulutės, bet ir priaugome kokį vieną kitą papildomą kilogramą. O prieš vasaros maudynes norėtųsi atsikratyti šio priedo. Siekiant tokio tikslo geriausiai padeda vienas dalykas – sportas. Užsiimti aktyvią veiklą gerokai smagiau, kai kiekvieną mūsų judesį ar veiksmą seka išmanus įrenginys ant riešo. Būtent tokį puikų produktą šiandien turime ant savo stalo. Fitbit Charge 4 išmanioji apyrankė padės ne tik bėgiojant ar plaukiojant, bet ir kasdienėme gyvenime. Kaip, kas ir už kiek sužinosite šioje mūsų ruoštoje apžvalgoje. O kad žiūrėti būtų dar smagiau, kiekvienas iš jūsų turės galimybę laimėti šį Fitbit naujutėlaitį produktą. Važiuojam! Perkant naują daiktą visada smalsu ne tik pats pagrindinis žaislas, bet ir ką dar rasime dėžutėje. Tad ir mes pradėkime būtent nuo šio žingsnio. Mus pasitinka paprasta balta dėžutė su pagrindine informacija. Trumpai galite susipažinti, kokios yra pagrindinės šio įrenginio funkcijos ir kokios savybės, kuriomis gamintojas itin didžiuojasi. Netruksite ne pusės minutės ir jau prieš akis turėsite šios dienos žvaigždę. Apyrankė saugiai įstatyta, kad nebūtų jokių galimų pažeidimų transportuojant ir numetus dėžutę. Visas papildomas turtas slepiasi kiek žemiau esančioje pakuotės viduje, ant kurios aiškiai nurodomas, koks turėtų būti jūsų pirmasis žingsnis. Tiesiog iškart išmaniajame savo telefone atsisiųskite Fitbit programėlę. Pastarąją rasite visose pagrindinėse programėlių parduotuvėse, tokiose kaip App Store, Google Play bei Windows Store. Plačiau apie šią dalį pakalbėsime kiek vėliau. Atidarius dėžutę gausime aiškias instrukcijas, iš kur ir kaip parsisiųsti programėlę, bei kaip užsiregistruoti joje, jei dar neturite Fitbit vartotojo. Be viso šito radome mažą kortelę, kurioje mums skirtas sveikinimas prisijungus prie Fitbit šeimos. Vienas malonesnių priedų, kurių sulaukėme tik su premium klasės produktais, tai papildomos apyrankės. Šioje vietoje gali būti ramios ir panelės, kurių rankos dažnai būna kiek smulkesnės už vaikinų. Viskas tiks. Žinoma, yra galimybė įsigyti ir kitokios išvaizdos apyrankės, nes internete jų galima rasti kokių tik norite. Kaip ir privaloma, pakuotėje yra ir įkroviklis. Fitbit Charge 4 kraunasi įstačiusiai specialų stovą, kur susiliečia reikiami kontaktai. Įkrovimo laikas nuo 0% iki 100 trunka neilgiau 2 valandų. Pabaigai rasite knygutę, kur bus atsakyti visi klausimai. Vartotojo gidas aiškus ir suprantamas su grafiniais pavyzdžiais. Užteks knaisiotis po antrailius dalykus ir imkime džiaugtis tuo daiktu, už kurį ir norisi mokėti pinigus. Fitbit Charge 4 turi pailgai juodą baltą ekraną. Apvertus rasite visą eilę sensorių, kurie matos daugybę jūsų organizmo parametrų. Toks įrenginio dizainas yra patogus, nekliūna kasdienėje veikloje, o svarbiausia puikiai ir tvirtai sėdi ant riešo sporto metu. Nesijaučia jokio pigios plasmasės jausmo. Korpusas gan atsparus pabraižymams. Nėra ko čia slėpti, Fitbit Charge 4 yra tiesioginis Charge 3 palikuonis. Abi šios išmanios apyrankės atrodo kone identiškai, visgi naujoji versija turi ne vieną kozirį, kuris palenkia svarstyklės naujienos pusėn. Gamintojas laikosi savo pažado pateikti tobulesnį daiktą už panašią kainą. Ko ne pagrindinis ketvirtojo Charge Plusas yra įmontuotas GPS lustas, galimybė valdyti Spotify programoje grojančią muziką, bei esantis Fitbit Pay bekontakčiai NFC atsiskaitimai net ir standartinėje versijoje. Pastarąją savybę turėjo tik Charge 3 Special Edition. Jei jau prakalbame apie atsiskaitimus, tai malonu pranešti, kad ši galimybė veiks ir Lietuvoje. Fitbit Pay mūsų šalyje laikomas yra Revolut, Swedbank, TransferWise ir BankU kortelių. Patikėkite, tai didelis pliusas, kai nereikia kiekvieną kartą iš kuprinės traukti piniginės, o iš šios kortelės norint nusipirkti ledų. Atrodo vos keli papildomi pliusai, bet jie verti kiekvieno cento. O jei turite Charge 3, tai mūsų siūlymas būtų atidžiai peržvelgti galimybę atsinaujinti prie gero, greit priprantama. Vos įjungus apyrankę, reikia ją suporuoti su telefonu. Tas užtrunka vos porą minučių. Įsijungiate Fitbit programėlę, aptinkate Charge 4 ir galite įvesti PIN kodą. Atlikus šį veiksmą dar kelios sekundės ir jūsų kasdienis draugas bus paruoštas naudojimui. Svarbu atkreipti dėmesį į įrenginį atvaizduojamą kalbą. Deja, bet mūsų gimtosios lietuvių kalbos čia nebus. Apyrankė automatiškai aptinka telefone naudojamą kalbą ir jei ji yra palaikoma, tai pastroji atsiranda ir ant riešo. Jei nesate anglų kalbos fanas, tai Fitbit siūlo ir rusų kalbą, kas seniau nebuvo prieinama. Nieko daugiau nebelaukdami, riškime išmaniai apyrankę ant riešo ir einame kiek pajudėti. Turėtumėte būti gan išradingi, kad rastumėte tokią sporto rūšį, kurios čia nėra. Fitbit siūlo daugiau nei 20 įvairiausių treniruočių, kurios aptinkamos automatiškai. Sėdote ant dviračio ir pradėjote minti pedalus, tai Charge
Charge 4 atpažins šį jūsų veiksmą ir pradės matuoti važiavimą dviračiu. Užsimovėte sportbačius ir bėgte į kelią? Čia vėl jokių problemų. Sumanėte sukaitus išsimaudyti ežere? Šokite į vandenį nebijodami. Apyrankė yra atspari vandens poveikiu ir gali atlaikyti net nemenkus pasinardymus iki 50 metrų. 24 valandos per parą ir 7 dienos per savaitę. Tai bus sekamas jūsų širdies ritmas. Žinosite, kada krūtinėje plakimas buvo intensyvesnis, o kada ramiai sėdėjote tinginiaudami. Miego sekimas taip pat yra gera funkcija. Visada gerai žinoti, kiek lovoje buvo gilaus miego, o kiek paviršutinio. Daugelis iš mūsų mėgsta bėgiojant klausytis mėgstamos muzikos. Pripažinkite, tikrai erzina, kai užgroja prasta daina, o kad perrinktumėte ją, reikia traukti iš kišenės telefoną. O tai išmuša iš ritmo. Fitbit apyrankė leidžia valdyti Spotify dainas. Spaustelėkite ir žiūrėkite, jau groja įkvepintis Eye of the Tiger gabaliukas. Visgi verta paminėti, kad galima valdyti būtent tik Spotify programą. Kitų muzikos grotuvų Charge 4 neleis kontroliuoti. Žingsnių sekimas visur ir visada yra tiesiog privalomas tokio tipo įrenginiuose, tad ir čia jis yra. Nes kaipgi be to. Mūsų akimis vienas didžiausių privalumų yra įmontuotas GPS lustas. Tai suteikia galimybę itin tiksliai sekti savo nubėgtą ar nuvažiuotą kelią bei atstumą. Nors tai atrodo labai didelis pliusas, bet turime rankovėje paslėpę dar vieną staigmeną – treniruotės intensyvumo žemėlapis. Pastarasis mums leido pamatyti, kuriuose vietose bandėme atgauti kvapą, o kur bėgome iš paskutiniųjų. Juk žinot tas situacijas, kai pamatai tolėliau stulpą, o už nugaros girdite atriedantį automobilį. Ir tiesiog privalote stulpą pasiekti anksčiau, nei kad jūs pralenks mašina. Patikėkite, tos vietos intensyvumo žemėlapyje yra pačios raudoniausios. Norint patausoti bateriją, GPS siųstuvą galite išjungti. Tai pridės keletą valandų papildomos gyvasties. Kalbant apie bateriją, tai pilnai pakrauta apyrankė ant riešo nejudinama gali sėdėti iki 7 dienų. Visas pagrindinės ir papildomas funkcijas įjungti ir išjungti išties paprasta. Nereikia GPS, išjunkit. Norit Active Zone Minutes, įjunkite. Visas valdymas išties paprastas ir lengvai perprantamas. Po treniruotės detalę statistiką visada rasite Fitbit programėlėje. O dabar sudėkime visus taškus ant i. Fitbit Charge 4 kaina Lietuvoje siekia 149, o Special Edition 169 eurus. Yra galimybė rinktis juodą, raudonmedžio raudonos spalvos bei juodai melsvą modelį. Ilgai ieškoti, kur pirkti tikrai nereikės. Įrenginį rasite Varlė, Pigu.lt, Telia, Technorama ir kitų parduotuvių lentynose. Kaip jau minėjome, didžiausi pliusai būtų GPS, be kontakčių atsiskaitimų galimybė ir žinoma, muzikos kontrolė be telefono rankose. Prie minusų priskirti norėtųsi nespalvotą ekraną, bet ši savybė leidžia ilgiau gyventi baterijai. Tai kaip ir minusas, kaip ir nelabai. Ai, ir vos nepamiršome. Fitbit Charge 4 rodo ir laiką. Va ir pilnas komplektas. Jei ieškote rimtos išmaniosios apyrankės aktyviam gyvenimui ir patogiai kasdienybei, šis įrenginys turėtų būti sąrašo viršutinėse pozicijose. O jei esate senesnio Fitbit modelio savininkas, tai patikėkite, atsinaujinti verta, nes pliusai verti kiekvieno cento. O dabar laikas Fitbit Charge 4 padovanoti vienam iš jūsų. Norėdami laimėti Fitbit apyrankę, parašykite komentaruose, kuri šios išmaniosios apyrankės funkcija ar funkcijos jums patinka labiausiai ir bus naudingiausios kasdienėme jūsų gyvenime. O jeigu norite padidinti šansus laimėti šį šaunų produktą, tai mūsų Facebook puslapyje susiraskite šio Fitbit apžvalgos įrašą ir komentaruose žymėkite draugą, kuriam jūsų manimu praversų tokia dovana. Žaidimų balso Facebook profilyje paskelbsime vieną laimingąjį lygį po savaitės, kuriam ir atiteks Fitbit Charge 4. Žaidime dalyvauja ir YouTube, ir Facebook komentarai. Linkime visiems sėkmės!